nori groti gitara, atsisiusk programėlė gitarija. Nuoroda apačioje. Užbūdami garsiai turime nutraukti arba su dešinė ranka, išgaunu ir iškart priliečiam, kad toliau neskambėtų, arba palaiduodami raumenį, pirštas nespaudžia stygos ir garsas nutrūkta. Ir ilgas. Ir du garsai stakato. Žymimo, kada virš natos yra parašytas taškiukas. Ne šalia natos, bet virš natos arba virš skaičiuko. Savo turimo žinias, galite įsigyti interaktyvę knygą Grokime gitarą kartu. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.